Renault Megane Trophy, bet iš originalios Renault Meganės čia yra tik tai priekinės ir galinės lempos, šoniniai veidrodėliai ir priekinis stiklas. Nieko sudėtingo kaip ir nėra. Yra rėminė konstrukcija su 3,5 litro atmosferiniu varikliu, kuris yra, jeigu standartinių mašinų, tai Nissan 350ZM variklis, tai aišku, jisai čia šiek tiek pagalastas. Čia yra pavarų dėžė ir tiesiog išeina du pusašiai galinius varomus ratus. Kaip ir didžioji dalis žiedinių mašinų yra galų varoma, o priekis skirta tik tai vairavimui. Daugiau nieko labai sudėtingo nėra, sekvencinė dėžė su bėgių perjungimu ant vairų. Sankabos pedalo net nėra šitam automobilį, yra tokia lopetėlė ant vairo, kur, kadangi sankaba naudojama tik tai išvažiuoti iš vietos. O toliau rėminė konstrukcija apvilta plastikais. Ir visas šitas vienas komplektas sudaro apie toną svorio. Teoriškai 400. Kiek praktiškai, nemanau, kad tikrinsim, bet aš taip įsivaizduoju, kad turėtų užtekti. Po džinetos visos atrodo komfortiškos, su karališkai plačiais įėjimais. Važiuosim mes su ja po Baltijo žiedinių lenktynių čempionate, kuris vyksta Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje. Ir pirmas jos išbandymas bus jau gegužės antrą dieną, man atrodo, Estijoje. Lenktyninis išbandymas, nors pasibandysime anksčiau patys.